Ne, čia kažkas bėgiojo prie šito. Galiu apsidairyti. Na, aš apsidarysiu, aš turiu 5. Baby, čia nieko nėra, yra tik tai virš mūsų. Ką aš čia girdėjau? Ai, virš mūsų. Čia yra tas, blėt. Virš manęs apsidairė kažkas. Water devil. Ne, nušoko žemyn, aš jį hitinau su shotgunu greitai, jis su Romero.